labai daug ir tas vynas vadinamas geras, ne labai geras, tiesiog geras vynas. Ir dėl to, sakykime, karboninės fermentacijos šituose vynuose yra visiškai kitaip labai nebūdingi raudonam vynui. Aš kai jūs gavote tuves, stengiuosi pažiūrėti per kamputį, kaip žmonės reaguoja į šitą vyną. Ir reakcijos buvo įvairios. Vieni gėrė tiesiog paprastai net nepagalvojo, kas tai yra. Kiti pradėjo uostyti ir ieškoti kažkokių tai subtilių natų. Ir dėl karboninės fermentacijos šituose vynuose labai dažnai yra kvapų, kurie primena kramtomą gumą, bananą ir nagų laką. Prie viso to vaisių charakterio gali būti papildomų kvapų. Ir šių metų derliaus vyne tikrųjų labai smarkiai dominuoja karamelė, tai yra bombonkių kvapas. Jeigu pasukti taurės nuo to, tas karamelinis kvapas labai yra ryškus. Yra užuomina į žalią bananą ir tik vėliau išryškėja aviečių, braškių ir juodųjų serbentų kvapai. Toks vynas, jisai nėra tinkamas ilgam laikymui. Jį reikėtų suvartoti pakankamai greitai, bet gero derliaus Božolė Nuvo tikrai po metų, dviejų ar trijų jisai nesuvies. Bet iš tikrųjų patys Božolė vyno gamintojai rekomenduoja šitą vyną išgerti iki naujų metų. Kaip Nuvo, po naujų metų jis tiesiog nebetenka prasmės vadintis Nuvo, tai yra naujuoju vynu. Ir kitas dalykas, kad tokį vyną kai kurie žmonės specialiai pasilieka Velykų, nes prie velykinių patiekalų tokios stiliaus vynai labai gerai tinka. Aš manau, kad mes dar pasimatysim, dabar prašom mėgautis ir jūsų laukia Viktorina su prizais, bent jau man pažadėjo organizatoriai, kad prizų tikrai bus. Ir tie, kas įdėmiai klausė, arba galų gale gal kas nors ir žinos, nes aš ne viską esu paminėjęs, bus keletą klausimų iš to, ką aš pasakau, bus keletą klausimų tiesiog jūsų žiniom patikrinti.